paklausykit teksto. Paklausykit teksto, žiaurus man. Fintonus legio ant krūtinės, bobos naminės, laidai nepastalinės, aš tam gimęs. Varsne atsiradęs ten, kur žiūrkės prinės, amnezijos dalinės įkaita, pelenos tėvinės. Kas tai pareikia, kalti pragaras, kad tu pradingė. Aš korporacijų šešėlį priešintis dingiu. Bolidai net nebeima tų vingių, kur mano smegenyse rūpestingų būt ar nuodingų. Miestų epizodai nesibaigiantis, kur žinantis tikslas taiga pasimes, kur einantis tų teiginius. Paklūdink skaičių ir reidinius, sklysiu per kabelius nesibaigiančius. Sako atnaujik senus ryšius, už visus ką pažinojau, sukalbėtos mišios. Už tai ką sužinojau, atgalios negrįšiu, kažkaip netyčia. Tai tikliai stebi mano greičiai ir be bazinių, šaudo kai lazerių, mano fantazija nudrasyje. Staigiai nutraukiu invaziją, aš mokytoja, kartu mokinys savoje klasėje. Kad nuveikiau per vasarą, lavono prezentaciją. Atitempiu numetų taškų sudodu, pakartas medituodamas kapų kojų nejudinu. Prapisau tekstą, garo, ačiū, pintu tau. Sekantį. Ne, jaunimas. Jokių fotogramų, nieko, blėt. Nieko, pisam gyvai, blėt. Suprantat? Važiuok sekantį. Sutel dėmesį, klasikinis gabalas. Važiuok, da. It's superior to all other techniques. No. But you may not succeed. Visi ką žino, davai per daug. Sutelk dėmesį, šitam šūdui įkvėpimą sėmiausi ne vieną mėnesį. Sutelk dėmesį, šitam šūdui. Jūs, šitam, ne vieną mėnesį. Sutel dėmesį, šitam šūdų įkvėpimą sėmiausi. Davai, aš tau padėsiu, tu nesitikėsi smūgį tikslų. Kaip mėsi sunkiai tikslą pasieksi, kasdien pasieksi. Pohu ar kas lieps ją, kurie kvidinė liepsta. To grandė ptoto, nejauti gailę šią augai. Prapisa meilė tautai ir ne vien tau sakau tai. Gailės ar nešios pažiūros vis tiek mažai. Sąžinės ir repas, mamo ką gaunu geriausius pažymus. Ta apsinarkašinus tik sangalinė, seninės mašino. Prašom į degtinę dažą, prašino sunoja bitų. Vintažinius boksą nurašė, žiūrim kašą. Taip ir nei vieno laiško neparašė. Už tai ir darėme tūkstančius foto, mano tūkstančius protų. Kad tik kas blogai nepagalvotų. Gyvenimas kaip mokykla, paprasta ar gimnazija. Jei nori būti būk ramiausia savo klasėje. Žiūrėdamas iš penkto aukšto, nežiūri iš aukšto. Net milijonas kaušų mano valios nepalaužtų. Bet būna, kad palaužė vieną vienintelę su suknelė ir pasidažė. Tokių kaip aš mačiusi ne vieną dešimt, ne vieną šimtą vienetų. Ir pohu ar vidu ar kieme tu, vis vienas tu. Galdyti kitus ir pyksi ant gyvenimo. Nebebijai smūgių, bet vis dar bijai kutenimo. Ei, sutelk dėmesį šitam. Garsiau, sutelk dėmesį šitam šūdų įkvėpimą sėmiausi ne vieną mėnesį. Ką? Šitam šūdų įkvėpimą sėmiausi ne vieną mėnesį. Ir dar? Šitam šūdų įkvėpimą sėmiausi. Būna ką, iš burnos drebo būto. Čiukšlynas tampo būta. Toks atsipūtęs, nebenaudoja šakutės. Valgai rankom, draugai retai. Be aplanko, jeigu kas parašo, tai tik kas. Arba iš banko nori šauti priekį. Jaugi bėgi, bet vietoj lieki kokio žvaigždė. Pirma dėmesis pasiekim. Kaip sakė Džordžą vienas namuose. Tu darai ką nori, bet vienas būt nebenori. Bijai tamsos, taip pat bijai ir šviesos. Nebėra maisto, plus kitas tu nesąmonės paisto. Rodos jauti, dievo apvaizdo jauti. Laisvė geriau, nebepirk ne vaistį, nei vaistų. Paverčia mus į vergus, ūsuoti ponai garbus. Atsakysi vieną dieną už žodžius, už darbus. Užsidari, mangus, rodos vėja, neperpus, bet ir repas. Prasibrūtę pro mažiausius tarpus. Ką? Sutelk dėmesį šitam šūdui. Ką? Garsiau! Šitam šūdui įkvėpimą sėmiausi ne vieną mėnesį. Ką? Triukšmą padaro vėliau! Gerai, labai gerai. Man jūsų užsikūrimas labai...